Labas, Tirome. Labas. Tira esatis, tira nuovoka, tira palaima. Visada, visada. Dabar ir amžinai. Persmelkia viską ir yra už visko. Ir yra viskas. Ir kaip mes patiriame savo kūno vystymasi šitame pasaulio sapne, tai mes pereiname per įvairiausias fazes, per visas gamtos karalystės, nuo mineralų iki gyvūnų. Ir taip pat visą tą smegenų formavimąsi, sąmonės. Sąmonės kelių formavimąsi nuo kūdikio. Tačiau visos tos esminės savybės, kaip tas tyras mineralo buvimas, augalo augimas, gyvūno gyvybė, pilnas fokusas į esamąjį momentą ir tas kūdikio tyrumas, kuris nieko dar neskirsta, niekam nesuteikia struktūros, tai visa tai niekur nedingo. Visa tai glūdi tavyje, visa tai yra prieinama kiekviename momente. Mes tiesiog dažnai tai užmirštame per savo susikurtas reikšmes, susireikšminimus, sureikšminimus, nerimavimą, mąstymą. Ir tai taip, tai yra įtampa, tai sukuria baimę, kančią. Ne pasitenkinimą. Todėl primenu apie tavo tyrą natūrą. Atpažink ją dabar. Ir taip, ir tu gali naudotis analogijom, kaip pavyzdžiui, kūdikis. Aš pavyzdžiui, neseniai irgi lankiau kūdikį, leliuką,
stebėjau, kaip jisai būna. Ir taip, ir jisai, jam viskas yra viena. Jisai dar nieko nedėlioja, taip kažkaip neskirsto, negalvoja, kad va čia esu aš, čia esi tu, ką tu galvoji, ką man tai reiškia, viso to nėra. Tu gali kažką jam sakyti, jisai gali akimirkai atkreipti dėmesį. Ir sekančią akimirką vėl jisai gali būti kažkur kitur dėmesyje savo. Jisai tau nesuteikia jokios struktūros, tu gali jį priglausti prie savo krūtinės ir jisai tiesiog yra laimingas, tiesiog gali ilsėtis ant tavęs. Nėra jokios ribos. Tai įsivaizduok, kaip faina būtų, jeigu mes taip pat galėtume vieni su kitais, vieni kitiems suteikti tokią laisvę, visišką laisvę tiesiog būti, niekam nesuteikti vardų, reikšmių, nebėgioti į istorijas, kas įvyko ir taip toliau, ką kas padarė ir taip toliau. Bet tiesiog būti. Kaip vienam. Kur netgi žodžiai nieko nesako. Nes iš esmės jie nieko ir nesako. Mes tik tai įsivaizduojam, kad žodžiai kažką reiškia. Bet kaip kūdikiai tu gali sakyti, pasakoti istorijas, o jisai tiesiog girdi bla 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 bla. Garsai, kurie atsiranda ir išnyksta. Tame buvime, kuris nesikeičia. Tai nekeičia buvimo. Tai nekeičia tyrumo, kad ir kas įvyksta. Kaip ir gyvūnai tyrai viską priema. Taip kaip jie yra sutverti. Ir be abejo, tai neatmeta tos kitos pusės, kad taip mes galime suteikti reikšmės, mes galime kurti, žaisti. Tačiau mes suvokiam, jog tai tik tai žaidimas. Ir tai suteikia labai daug laisvės, labai daug džiaugsmo. Kada mes vat, tarytum smėlio dėžėje statome kažką gražaus, bet mes suokiam, kad tai tik smėlis. Tai tas pats smėlis, kuris vėl bus išlyginamas. Tai tik smėlio dėžė. Tai tik tyra esatis, tyra nuovoka, tyra palaima, kur yra visos manifestacijos pagrindas. Tai aš šiandien paryčiais irgi tokį sapną sapnavau
Ir aš neatsimenu detalių, nes jos visiškai nesvarbios buvo tame sapne, nes tame sapne aš labai labai aiškiai jaučiau ir mačiau, kad aš esu va, ta tokia palaiminga šviesa, kuri yra tarytum taip, tarytum pagrindas, iš kurio susiformuoja visos formos. Visi sapno veikėjai, visos sapno detalės. Ir veiksmas vyksta, tačiau taip, visą tai sumoje jaučiasi tiesiog. Kaip yra lengva palaima. Ir kada aš atsikėliau, tai aš toliau pratęsiau tą jausmą ir toliau jį tęsiu. Tai jaučiasi geriausiai. Taip, turėti šitą santykinę patirtį, daryti tai, ką reikia daryti, kada reikia tai daryti, naudoti savo kūrybinėm galiom, naudoti savo atmintim, savo protų kaip instrumentų, tačiau viską veda ta pati, tai yra palaima. Visame tame visą laiką yra ta tyrosios aties nuovoka. Be sąlygų. Visos sąlygos yra tame. Kaip praeinantis pasireiškimai. Pirmiausia, tu esi ir tada visa kita. Esi laisvė. Dabar ir visada. Tai taip, tas pats brandumas, tobulumas šitame gyvenime atsiskleidžia, kada tu sujungi savo visą patirtį kartu su tuo. Pirmą pradžių tyrumu. Kada tu perleidi tą tyrumą
per savo visas struktūras ir tiesiog leidi jam veikti per viską. Kaip ir aš šiandien rašiau ant sienos tokį postą, jog tai pati geriausia diena ir laiko bei darytojo pojūtis visiškai ištirpo ir yra tik tais vienas dievas žaidime. Nėra jokių atsitiktinumų. Kada esi šitame tyrume, tada tai akivaizdu. Kada esi tyrame spontaniškume, tada atsiveria meistriškas veiksmas. Begalinė darna. Kurie atskleidžia savo tobulumą momentas po momento. Kuri niekada nesibaigia. Viskas veikia iš vien. Tobuloje harmonijoje. Nes yra tik tobulas vienas, tas kas yra. Tai su šią natą linkiu ramybės ir iki.